Taigi, sveiki, sveiki. Ar atsibuoda stresas ir nuobodulys? Tikriausiai. Jei taip, radote tinkamą vietą, kaip gauti energijos ir kaip susitvarkyti su stresais. Tai Justas ir labai džiugu jūs pasveikinti su mano naujoju kanalu, su didžiuliu trenksmu. Daug visko bus šiame kanale, daug visko jums papasakosiu ir daug visko bus. Ir kaip panaudosite šios pratimus, viskas nurims, taip kaip gamtoje. Po audros būna tylu, gražu, paukščiai čiulba. Tai va, lygiai taip pat reikia mums tiesiog naudoti metodus. Tai žiūrime, kas čia bus. Taip pat esu iš klasikinės hatha jogos mokytojas, tai jums papasakosiu visokių aspektų apie jogą, kurie jums padės jūsų psichiniai sveikatai, taip pat ir fiziniai sveikatai, kaip jaustis geriau, lankščiau ir stipriau. Taip pat, jei esate užimtas žmogus, verslininkas ar kažko daug, ar trūksta jums laiko, papasakosiu, kaip panaudoti laiką efektyviai, kad galėtumėte nuveikti daugiau. Taip pat papasakosiu, kaip išlaikyti pusiausvyroje mūsų pasaulietišką ir dvasišką gyvenseną. Taip sakant, kaip nenuvažiuoti kraštutinumus nuo mūsų žemiškų tikslų iki nušvitimo, naudojant senovės technologijos, kurios veikia kai kuriem, kurie naudoja, tai belieka tik naudoti. Ir dar papasakosiu gal kokių nors istorijų iš kokių senovės užrašų. Tiesiog yra daug fainų ten dalykų. Įdomiau tiesiog palaikyti pokalbį. Dar apie mūsų protą, koks kartais jis būna kvailas. Ir apie jogą šiek tiek, apie nušvietimą kol kas iš savo patirties negaliu kalbėti, bet šiek tiek turiu visokių išvalgų ir kaip keliauti link to. Taip pat apie sveikatą, čia daug žmonės yra knygų apie sveikatą. Bet čia daugiau mano draugės Šrinagi yra tema. Bet vis tiek, aš irgi turiu visokių išvalgų apie sveikatą iš savo pusės, iš savo patirčių, tai irgi manau bus naudinga. Ir kodėl visą tai darau? Tiesiog tiek daug bėdų turime visi, ar ne? Nu, tikrai, pasižiūrėkime, daug visokių ir stresų, ir problemų, ir visko. Tai aš pats irgi jų labai daug turėjau ir nemažą dalį jau išsprendžiau. Aišku, dar liko daug visokių ir stresų ir dar visko, bet taip sakant, turime dirbti, turime daryti kažką. Tai aš vat, noriu tiesiog motyvuoti žmonės, kad imtis veiksmo, daryti. Tai vat, bet taip sakant, noriu jums parodyti, ką daro tie metodai, kiek ta joga duoda mums energijos, kiek mūsų tas pats entuziazmas vaizduoti, kiek gali daug duoti. Ir kai turime tam tikrus metodus su savimi, kaip turėti energijos, nes reikia ir energijos, kad kažką daryti. Tai vat, naudokime šitos metodus, pasigerinkime savo gyvenimą ir ženkime toliau. Jei įdomios jums šios temos, užsiprenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį, kad nepraleistumėte sekančių filmukų. Tai susitiksime kitose filmukose. You can click picture, na, like we are shooting. Ha, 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 this. Ha, ha, ha. Oh, man reikia skustis vėl. Iki.